Sveiki, žinių radijo klausytojai, čia laida, aš jūs įrašinėsiu. Laida apie viešąjį kalbėjimą, apie komunikaciją vieno su kitu, tai reiškia žmogaus su žmogumi, arba šiandien noriu pakalbėti apie tai, kaip su mumis komunikuoja prekės ženklai. Ir čia truputėlį gal ir skolinuosi temą iš savo kolegų, kurie turi čia laidą apie rinkodarą, kainodarą ir visokiausius kitokius dalykus, bet tos komunikacijos, kai mes turime tam tikrą produktą, yra be galo daug. Ir tai, kokį toną pasirenka, tai, kokias pauzes daro, kokius žmonės ambasadoriais pasirenka, yra labai svarbu, čia yra apie tokią pačią komunikaciją. Tu gali įsivaizduoti, kad mes imame arbūzą, ir įsivaizduokit, kas tą arbūzą galėtų pristatyti kaip geriausiai komunikuojantis jį žmogus. Šiandien Aistė Miliūtė Pranskuvienė yra su manimi čia studijoje. Aistė yra Birštono mineralinių vandenų ir Vytautas Spa direktorė. Nežinau, kaip tu suspėjai viską, bet kai nori, tai įspėjai, ar ne? Labas, Aistė. Sveiki. Tai, iš tikrųjų, viskas susiję su vandeniu, tai taip ir spėjau, iš tikrųjų. Aha, tau niekas vieni kitiem dalykai nemaišo. Ne, ne. Tai yra pratesimas mūsų prekės ženklo Vytautas, taip. Vytautas Mineral Spa ir mineralų pratesimas ir, vat, kaip jūs sakot apie komunikaciją, tai prekės ženklas iš tikrųjų gali migruoti ir nuo produkto fizinio ir į paslaugas. Tai ir čia kaip man gera, todėl kad čia yra strategija, kuri yra pasirinkta tam, kad tu aš, pavyzdžiui, nevartočiau pavadinimo vandens taip dažnai, jeigu tai nebūtų vieta, kurioje gera ilsėtis. Ar ne? Nu, tarsi, taip. Tu sakytum, tai, nu, kaip čia, tai čia yra vienas iš produktų, aha, bet kai tai tampa viešbučiu, tau tai tampa taip labai natūralu kartoti taip, tą pavadinimą, ar ne? Teisi, ir va čia, man atrodo, yra apie komunikaciją susigalvojimą, tai kiek plačiai su ta komunikacija eisim. Taip. Bet čia, Aistė, labai noriu, kad tu pradėtum nuo tokio šviežiausio dalyko, kurio taip. Ką tik pasidalinai su manimi, taip. Sakai, aš ką tik iš Birštono, papasako, kur buvai. Iš tikrųjų, mes kuriame naujus produktus nuolatos ir su Birštono mineraliniais vandenimis mes testavom įvairius produktus, kaip sukurti naujieną žmonėm, nes iš tikrųjų hidracija ir pakankamas vandens gėrimas tampa, nežinau, Amerikoje tai numeris vienas, visi kalba apie tą healthy hydration, tai yra sveika hidracija ir kaip išgerti pakankamai vandens, kaip išgerti, kad būtum sveikas, ilgai gyventum ir taip toliau, nes naujausi tyrimai iš tikrųjų įrodė, kad žmogus, kuris yra pakankamai geria vandens per dieną, jis iš tikrųjų ir ilgiau gyvena ir mažiau ligų lėtinėmis ligomis susarga. Tai mes, kaip Birštono mineraliniai vandenys, iš tikrųjų stengiamės pristatyti kuo daugiau naujų produktų, kad žmonės paskatinti gerti daugiau vandens. Tai kitaip yra, pasakysiu. Taip. Tai jeigu mes jaučiam, čia kaip, žinai, taip. Kaip aš labai noriu, kad mano vaikai valgytų putpelių kiaušinius, bet aš taip. Turiu būti, nu, labai kūrybiška. Taip. O, kaip, labai gerai. Labai geras palyginimas iš tikrųjų. Kaipgi tą žinai skanų kiaušinį, nu, jiem įsiūlyti tokiu būdu, kad jam patiktų. Kaip iš čia gerai palygina, nes aš irgi pati turiu vaikų, tai žinau. Žinai, apie tos kiaušinius, ne, nes nu, žinau, jie pirmas dvi dienas yra labai skanus, taip, bet taip. Paskui jie sako, ir vėl, tikrai ir vėl. Taip, tai kaip surasti būdą, kad iš tikrųjų tas vanduo būtų geriamas. Tai vaikams, sakykime, galima ten ir etiketę pakeisti, ir jie visai tą vandenį geria. Bet žmonės, kurie, pavyzdžiui, pripratę gerti labai daug saldžių gėrimų, arba sulčių, arba dar kažkokius kitus alternatyvas ir mažai išgeria vandens, dėl to, kad išgeria kažkokius kitus skysčius. Tai ir mes bandom kurti gėrimus, kurių pagrindas būtų natūralus mineralinis vanduo ir ten dedame natūralius aromatus iš vaisių, iš uogų ir su burbuliukais. Nes tai turi būti su burbuliukais būtinai. Ir o tada... kam tų burbuliukų reikia? Burbuliukų reikia tam, kad žmogui pereiti nuo saldžių gazuotų gėrimų į visiškai still produktą taip. Yra labai sunku. Jam geriau pereiti ant burbuliukų ir tada galbūt pereiti ir visiškai ant still varianto. Bet, tai čia yra tokie supranti, bet tu supranti, ką jūs čia darote? Tai jūs kuriate žmogui galimybę elgtis sveikiau. Taip. Ir keisti jo, jo įpročius. Taip, iš tikrųjų, ir ne tik mūsų įmonė tą daro, ir Amerikoje mes stebim tą labai stiprią, ir ne tik ir Europoje, ir vakarų šalyse, tai yra labai labai stiprus tokia tendencija, kad žmonės stengiasi pereiti iš saldžių cukringų gėrimų į
mažiau cukraus, be cukraus taip. Ir daugiau suvartoti vandens. Tai... Kas jūsų komandoje, ką pasiimat kaip tuos tokius kertinius žinai, žmonės, kurie taip. Leis jums pasakyti, kad o va šitas produktas bus geras? Taip, čia labai geras iš tikrųjų klausimas, nes gali sukurti nuostabų produktą, investuoti taip. Labai daug laiko, bet galų gale, jeigu tu neiškomunikuosi, niekas apie tave nežinos. Iš tikrųjų, tai yra teisybė. Ir mes pasirinkam, vat kai jūs klausėt, kaip mes ten nuo nulio pereinam į kažką... Būtent, nieko į... nėra, taigi nieko nėra. Taip, nėra. Yra kažkur grėžiniuose yra vanduo. Taip, ne, taip. Tai yra viskas, taip, ką jūs turite. Taip, taip. Ir kas vyksta? Tai iš tikrųjų labai svarbu, visų pirma, aišku, aš visą laiką sakau, yra visą laiką trikampis, ne? Tai trikampio viršuje visą laiką yra produktas. Tai produktas visų pirma turi būti the best. Mhm. Ir tada jau yra rinkodara viena koja, kita yra distribucija, ne? Nes tai yra fizinis produktas, žmogui jis turi būti, jeigu jis bus labai geras, labai iškomunikuotas, bet jis jo neras, tai irgi nieko gero. Tai va, šitos dvi kojos. Šiek tiek, kad ieškotų reikia. Taip, taip, bet vis tiek tos dvi kojos eina vien su kitu. Teisingai. Tai sakykime, tiek distribucija, ne, pakankamas produkto išplatinimas per rinką, tiek komunikacija. Ir visą laiką reikia galbūt žinoti, su kuo tu šnekiesi pirmiausia. Tai yra, į ką tu orientuosi. Tai šiuo atveju aš orientuosiu į žmonės, kurie nori pakeisti kažkokį įprotį, kuris, sakykime, aš geriu daug limonadų kažkokių arba būtent. Kažkokių ten saldžių gėrimų ir noriu pereiti į daugiau vandens gėrimą. Nes tokia tendencija, ne? Taip. Nes tendencija, kaip taip. Sakai, ir iš Amerikos atkeliauja, kad visi kažko ieškom, lyg sveikiau kažko reikėtų. Taip, taip, ta sveikesnė hidracija. Vat visi aha, man taip keista ta hidracija girdėti. Mes visada kalbam apie dehidravimą. Taip. O čia yra hidracija. Hidracija. Tai taip, todėl, kad... pakankamas kiekis vandens mumise. Taip. Ir iš tikrųjų, nes žmonės visą laiką galvoja, kad dehidracija tai yra kažkas ne jiems, tai sportininkams kažkokiems, dar kažkam, bet dabar mokslas įrodė iš tikrųjų ir Amerika šių metų sausio mėnesį išėjo su didžiausiu straipsniu hidracijos istorijoje, tai yra buvo 30 metų daromas tyrimas, buvo apklausta 15 tūkstančių žmonių per 30 metų ir jie įrodė, kad jie ištyrė žmonės, kuriem buvo 35 metai, ir tada ištyrė žmonės tuos pačius, kuriem po to po 30 metų su jo ten 60-75 metai ir parodė labai aiškią tendenciją, kad jeigu žmogus yra, kad ir šiek tiek dehidratuotas, tai yra jie tyrė sodium serum level, tai yra, jeigu taip lietuviškai išversai, natrio serumas kraujas, aš nesu medikė, tai nelabai gerai, bet jis parodo hidracijos lygį. Ir netgi jeigu jis yra nukritęs labai žemai, žmogaus tikimybė, kad jis susidurs su lėtinėmis ligomis ir jo biologinis amžius, jisai visą laiką bus didesnis negu chronologinis. Tai reiškia, tas ilgamžiškumas ir lėtinės ligos priklauso nuo sveikos hidracijos. Kas nutiko, Aiste, tavo galvoje, kai tu perskaitai šitą tekstą? Aš iš tikrųjų kaip ir visą laiką tą žinau, nes aš su vandeniu jau dirbu 15-20 metų. Taip. Aš tik labai apsidžiaugiu, kad tas tyrimas atsirado čia ir dabar. Ir Amerika iš tikrųjų po šio tyrimo labai keičiasi. Ir tai ateina ir į Europą. Ir vis daugiau ir daugiau matom, kad žmonės kalba apie tai, kad nes labai dažnai mes išgeriam limonado, kas yra desertas. Ir aš nieko prieš limonadus ir mano vaikai ir sulčių, ir limonadų, viskas yra ok, bet tai yra kaip desertas, o daugelis žmonių juos pakeitė kaip į hidracijos priemonę. Nes atrodo būtent. Skystis kaip skystis. Taip. Sako, atsigeriu. Aiste, aš čia klausytam išduosiu, jinai atsinešė šiandien šaltos kavos. Taip. Ir man atrodo, kad kava irgi nėra skystis. Nu, neužsiskaičiuoja tau. Neužsiskaičiuoja, bet taip. Aš labai daug vandens šiandien geriau. Aš, kadangi daug testavom labai, tai aš išgėriau gal 2 litrus vandens, tai aš jau kaip ir bet, galiu kavą. Ir aš jau dabar, Aiste, noriu tave stabdyti, kaip, žinai, kaip po šitą stritį komunikaciją šiek tiek iš žmogus, žinau. Aš žinai, ką tu padarei čia. Pavyzdžiui, tavo ėjimas į komunikuoti tam tikrą produktą remiasi visada mokslu. Taip. Kas yra labai gražu. Nes tu gali remtis emociją, ar ne? Ką, manau, kad labai dažnai atiduodi rinkodarai. Taip. Ne, kad tos taip. Emocijos pridėtų į pakuotę, į žaismingumą žodžių teisė, ir tam tikrų dalykų. Bet tau pačiai įtikėti ir komandą užvesti,
viskas eina mokslo, kodėl vertybiškai tai reikia daryti. Taip, aš, aš tikrai labai sutinku, nes aš, kodėl, nes aš pati esu ir dėšiu universitete ir mokslinius straipsnius rašau ir aš tikrai suprantu, kad aš pati negaminčiau produktų, kurių pati negerčiau ir vaikams neduočiau. Ir dėl to man pačiai prieš kažką darant reikia, nežinau, įsigilinti iki gilumos, kad patikėti tuo ir kad tai yra gerai ir tą daryti. Tai dėl to aš manau, tas mokslas atsiranda natūraliai labai. Bet jūs teisi, iš tikrųjų, mokslinis pagrindas yra labai svarbus. Ir jis palengvina. Na, žinai, kaip čia, mažiau daubių bus kelyje. Taip, nes taip. Paskui, kai tu galvosi, ateis ir sakysi, ar taip. Tikrai čia norim taip skaninti tam tikrą vandenį, sakai, palauk. Mes jau tikrino, mes jau žiūrėjom, tyrimai rodė tam tikrus dalykus. Taip. Ką dar dabar įsivaizduojam, gerai, kieno galvoje gimsta va, tie tokie nauji skoniai, nauji kažkokie produktai, kaip mes pradėjom kalbėti, ne? Nieko nėra. Kas tada atsiranda? Kas tada įvyksta? Aš tai visą laiką vadovaujuosi piltuvėlio principu. Tai tam, kad kažkas atsirastų, jis negali atsirasti iš nieko. Tu turi išbandyti labai labai daug dalykų. Puikiai. Ir tada tas piltuvėlis, kaip, žinot, kaip tas aukso ieškotojas šiandien esi. Tu imi tą visą... Pats nesupranti, kodėl tai ragauji, bet į kažką tai nuveda. Taip, ir tu tas joji, kol atrandi. Ir iš tikrųjų ir yra iš ten 500 skonių, galbūt bus tik vienas geras. 500? Taip. Gali būti 500 skoniai pasirinkimui? Taip, gali būti. Ir kas tai yra tas? Todėl, kad yra, pavyzdžiui, citrinos skonis iš 10 tiekėjų. Ir dar skirtingo, ir tas citrinos skonis dar gali būti 3 rūšių. Taip. Tai. Ar mes kaip vartotojai paskui išgirstam šitas istorijas? Nes man tai čia, aš matai, man akis dega, kaip man įdomu. Taip, aš matau, iš tikrųjų labai smagu. Iš tikrųjų neišgirsta, nes tai yra lieka tuo ant darbo stalo lieka, iš tikrųjų, nes čia yra nuolatinis procesas, nes plus dar skonio atsiranda naujų, tu vėl testuoji. Tai va, tas yra nuolatinis darbas, tu niekada kažkaip to neviešini tos virtuvės. Aš įsivaizduoju, kad ir šefui geriausiam virtuvės tikriausiai kiek tenka iškepti blogo, kokio nors suflė, kol jis gauna gerą. Ir net netrodo, kad blogas. Daugeliu gali atrodyti, kad jis labai geras. Va būtent. Tai aš irgi įsivaizduoju, nes man kažkada, aš pati irgi nežinau, bet man irgi pasakė, kad vat, būtent šefas geras, jis iškepa, nežinau, kiek ten kažkokių suflė, kol jis iš tikrųjų gali jau eiti ir Michelino restorane kepti suflė. Ir vėl čia šiek tiek teorijos, jeigu mes ten sakėm, žinai, kad iš pat pradžių remiasi mokslu, čia remiasi pasitikėjimu. Tai. Kai tu kuri prekė ženklą ir tu suvoki, kad žiūrėk, to prekė ženklo reputacija jau yra tokia, kad tu, nu... Ne iš pirmo citrinų tiekėjo pasiimsi tą skonį, bet tau reikės viso, nu, va to dešimties... Piltuvėlio, aš kaip sakau. Piltuvėlio, ar ne, tu dešimties skirtingų citrinų, iš kurių jauti seilės, ne? Taip. Čia citrinos darbas dirba. Kad tu galėtum atrinkti, tai kuri gita yra atitinkanti tavo reputaciją paties prekės ženklo. Būtent. Ir tas toksai, man atrodo, kad net tų istorijų mažiau reikia dėl to, kad tu suvoki, kad, žiūrėkit, aš kalbu apie prekį ženklą, kurio jūs pasitikite. Taip. Tai jeigu jūs pasitikite, tai jums tą virtuvę ir nereikėtų. Mes išeisim pas jūs su komunikacija tada, kai tikėsim, kad tas produktas tinka mūsų prekiniam ženklui. Taip. Ir iš tikrųjų galų gale vis tiek tu atsirenki jau gale piltuvėlio kažkiek tų 10, sakykime, variantų. Skirtingų skonių, kurie atitinka ir kurie yra kokybinė prasme geri. Ir tada mes duodam ir vartotam pasirinkti. Pačiam gale, kad jie net tų 500 netestuotų, nes ten neįmanoma. Kiek duoda? Kiek tada duoda? Duodam dažniausiai iki 5. Iki 5, kad geriausia 3, nes kai labai daug duodi, irgi susimaišo. Ir tada jie irgi pasako savo nuomonę, kas irgi yra labai svarbu. Nes skonis, nes yra ir skoniai, subjektyvus dalykai, vat kaip jūs sakote, emocija. Vienam patiks saldžiau, kitam rūkščiau, jau čia yra variacija. Ir šito vietoj tik tai papasakok, ar tikrai taip yra. Ar yra taip, kad aš to papasakosiu skonį, kurį tu turi jausti? Ar vis tik žmogui, kuris
ragaus, jam nėra svarbu, ką tu man pasakosi, nes aš pats suprasiu, koks tas skonis yra. Aš manau, kad čia tikrai subjektyvus dalykas, nes Lietuvai davus vienus skonis, jie vienus įsirinktų, Latvijai kitus, Estijai dar kitus. Geras. Nes skonis yra labiausiai subjektyvus dalykus. Jeigu mes prieinam per kokybinius variantus, praeinam, išsirenkam, ir sakykime, atitinka pačius, kaip jūs sakot, prekės ženklo atsakomybės dalykus, tai tada jau gale galim tikrai vartotojui duoti laisvę pasakyti, kuris skonis jam labiau patinka. Ir tai atitinka, kas yra įdomu, kad kiek mes darėm tokių fokus grupių, po to net ir pardavinę prasme parduodam tų skonių daugiau, kuriuo žmonės labiau mėgo ir išsirinko. Atitinka, nes rinka mūsų nėra labai taip didelė, pagalvos kaip Vokietija. Ir dar Aistė papasako, kad esat su kai kuriais iš prekių ženklų taip buvę tokie labai drąsūs. Tokie taip ekstremaliai drąsūs, sakyčiau. Taip. Su Vytautu esam tikrai drąsūs. Su pakuotėm, kurių taip, žinai, aš taip, taip galvoju automobilį, ar čia po sėdynę, po kėdę dėti, žinai, ar taip čia, nes jinai žilioja, lyg nori tą galiorką, kaip aš vadinu, ar ne, tie vaikai gale, jie sako, mama parodi, ką ten turi. Taip, mane labai daug kalbino, dėl aš tų pakuočių iš tikrųjų, taip, nes mes, aš galiu paaiškinti, kodėl tos istorijos. Čia aš komunikacija, tai matau, komunikacija, taip. Su Vytautu mes, kodėl mes drąsūs, todėl kad Vytautas yra vienas iš išskirtinių produktų Europoje ir pasaulyje, ne tik Europoje, pasaulyje. Jisai turi daugiausiai mineralų visame pasaulyje, kaip mineralinis vanduo. Ne kaip curative, vadinasi, curative yra gydomasis vanduo. Tai jis yra mineralinis vanduo, jis yra negydomasis, ne, todėl kad jo. Kaip sakant, dar skanus gali būti, ne? Taip, nes jau tie gydomi. Aš patikrinsiu. Taip, aš nežinau, kaip čia pasakyti, bet iš principo taip, yra tikrai tų gydomųjų vandenų ir Kroatija, ir Slovenija, ir Vokietijoje toje pačioje, bet jie jau geriami kaip vaistai, mažom doziam, spirtu, ir jie yra labai gerai irgi, taip, ir čia nieko blogo. O Vytautas yra iš tikrųjų daugiausiai mineralų turintis vanduo, kuris yra labai lengvai geriamas ir tuo tarpu turintis labai daug mineralų. Tai yra, jeigu išgersi litrą Vytauto, per dieną tu gausi visus tau reikiamus mineralus. Nes kas yra įdomu, kad mūsų organizmas negamina mineralų. Taip. Mes jau turim gauti iš daugiausiai, gali gauti iš vandens. Nes ar čia, Aistė, truputėlį nenusimanau už tų dalykų. Taip. Kai mes kalbėjom apie tai, kad vandens reikia tiesiog, taip, tai bet tiesiog tai yra tas vandens pats. Dar čia yra tas pats? Tai yra tas pats. Tai mums reikia mums tiesiog nereikia mineralų. Distiliuoti. Taip, mums nereikia distiliuoto vandens. Mums, aha, tai mums vandens reikia tik dėl mineralų. Tik dėl mineralų. Mums vandens tik dėl mineralų reikia. Mums o tai kaip tada su tuo kitu vandeniu? Su distiliuotu? Ne, tokiu, kuris nėra šitas pavadinimas. Filtruoto vandens reikėtų vengti. Filtruoto vandens reikėtų vengti. Ne, šitai. O tik pirkdavom filtrus brangiausius. Tai čia yra, čia rinkodara, čia viskas. Surto. Bet filtruoto vandens reikėtų vengti, todėl kad tai yra išimti mineralai iš tavo vandens ir ką daro filtruotas vanduo, kai tu išgeri jo, jis iš tavęs paima tuos mineralus. Nes organizmas nėra mūsų, 70% tai nėra vanduo, tai yra mineralinis vanduo. Tai yra elektrolitų skystis, jeigu taip netgi. Bet tai tada kitaip paklausiu, labai taip nedaug laiko turime. Taip. Tai kodėl tada yra net, nu, bet tiek daug mineralų, dar kitas vanduo? Kam mes jį turime? Labai skirtingas. Aš pati baigiu vandens omilie kursus, tai iš tikrųjų, kas yra, kiekvienas vanduo yra skirtingas, tai jeigu taip pasižiūrės, Vytautas yra tam, kad tu atgautų mineralus per dieną, kuriuos taip netenki, nes tu jų netenki, iš tikrųjų natūraliai. O kiti? O kiti palaikyti mineralų ir to savo. Užtenka. Ir to užtenka. Mes galim jų padauginti? Kaip pasakyti, visko gali padauginti, bet padauginimas, kaip pasakyti, man kartais skambina ir pas mūsų telefoną žmonės klausia, sako, vat aš į tualetą per dažnai einu. Tai taip, jeigu per dažnai eini į tualetą, faktis, kas padauginai. Ir kaip maisto, taip ir vandens visko galima padauginti iš tikrųjų. Bet tai neves į sveikatos problemas. Taip. Sveikatos problemas veda tada, kai tu patiri dehidrataciją. Paskutinis klausimas, Aistė, kas tau pačiai yra komunikacija? Komunikacija tai apie yra vandenį irgi. Aš manau, kad tai yra
man visą laiką turi būti aišku ir funkcionalu. Super. Mano du, du dalykai komunikacijų. Tai tu net skaitydama tą amerikietišką tekstą, ieškojai tu tokio aiškumo. Taip. Kad, kad net kiekvienam vartotojui taip. Būtų aišku. Taip. Ir jūs to laikotės. Stengiamės visą laiką laikytis ir visą laiką čia yra tas dalykas, dėl kurio aš visus, kaip pasakyti, sakau, dėl ko tavęs kartais nemėgsta, taip, nes emocija žiauriai gerai taip. Ir visi nori emocijos, bet sakau, o kur funkcionuos, mes turim žmogui paaiškinti, nes kaip ir jūs sakot, o tai filtruot visiškai neaišku, nes vanduo yra vanduo, atrodo, skystis permatomas vienodas, bet... Ir čia apie vandenį iš komunikacinės pusės Aistė Miliūtė Pranskuvienė, Birštono mineralinių vandenų ir Vytauto spa vadovė, kuri... Sako apie, kad komunikacijoje reikia to tokio aiškumo žmonėms. Jeigu viskas aišku, tai tada tu gali priimti sprendimą, ką su tuo daryti. Taip. Aistė, labai labai tau dėkoju. Toks keistas formatas, bet mes jį įveikėm. Taip, taip, labai smagu. Ačiū visiems. Kita laida jau kitą ketvirtadienį, o dabar tikriausiai laikas vandeniui. Taip. Bet taip, čia laida aš jūs rašinėsiu.